O dabar Kauno rajono ūkininkai skaičiuoja šių metų derlių. Naktį laukiau pareis, jinai rupus farširuoj kopūstus, sako, šventė bus ambariai Kauno rajono. Tai va ir atleidžia šiai, va taip pasibučiuojam. Visi darbai ir rūpešiai atidedami į šalį, įmama didžiausia pintinė ir keliaujama į Raudondvarį. Visos 25 Kauno rajono seniūnijos švenčia derliaus šventę – rudens sambarius. Sambarių pavadinimas mena senas baltiškas tradicijas, kai rugsėjo pabaigoje mūsų protėviai džiaugdavosi derliumi bei vaišindavosi alumi. Moteriškės, tos, kur yra labai gražios, putlios, sodina cibulius ir galvos didelės auga. Visokių yra reikalų, kad reikia ir pakalbėti, pašnekėti gražiai, kad bulvė auktų. Nu, kaip ir kiekvienas augalas ar gyvūnas vis tiek nori to gėrio. Mišos buvo praeitą sekmadienį, kad geras oras būtų ir kad kopūstai būtų be kirmėlių. Pasižiūrėkite, rasit nors vieną kirminą. Nu. Puikus, puikiausia. Tai jeigu jau sugeba bačios bulvės važiuoti atostogauti į pležą, tai tai tikrai bulvių derlius neblogas. Oro sąlygos geros buvo. Labai geri derliai viskas, tik kokybė truputėlį prastesnė. Be šiaip žemdirbiai turėtų būti patenkinti. Jei kas liečia grūdinių kultūrų derlių, tai galima sakyti, jis buvo rekordinis. 7, 8, 9 tonas iš hektaro. Jokios sausros čia nebaisios. Stalai lūžo nuo gerybių, iškilo net nauji kaimai. Kopūstkaimis, mandros morkos ir kiti. Gundantys praeivius įvairiausiais skoniais ir aromatais. Šiųmetinė nauja koncepcija buvo tokia, kad užauginta Kauno rajone, pagaminta čia Raudondvaryje. Pirmiausiai imi pusę kilo cibulių. Toliau reikia imti buliaus mėsos. Šmota gera su kaulu, tyro vandenėlio, 1,5 litro, dedi į puodą. Geriausia, kad puodas būtų toks aprūkęs, patyręs, kaip ir gaspadinį. Tada geriausia išverda ir šutinį. Oi, ponas, iki velnio čia dar toli, iki velnio čia dar toli. Čia, žinokit, yra Kauno rajone užaugintos morkytės ir iš jų mes spaudžiame ekologiškas sultis. Kaip jūs matote, mes išradome specialiai ekologišką aparatą. Tam reikalingas oranžinis dviratis, oranžinė šlangelė ir savanoriai, tiesiog Kauno rajono gyventojai, kurie mielaširdingai mina šį dviratį. Kauno rajone registruota virš 1,5 tūkstančio ūkininkų. Jiems šventėje skiriamas didžiausias dėmesys. Už pažangų ūkininkavimą buvo dėkojama Antanui Povilaičiui, Daliui Nevedonskiui, Vytautui Žmuidzinavičiui ir kitiems. Buvo apdovanoti ir gražiausiai tvarkomų sodybų šeimininkai, kurių išmonė stebėjosi ir šventėn atvykusi delegacija iš Bioblingeno apskrities. Su vokiečiais Kauno rajonas bendradarbiauja ne pirmą dešimtmetį. Mein Verhältnis zur litauischen Sprache ähnelt dem Verhältnis zu meiner Ehefrau. Ich liebe sie, aber ich beherrsche sie nicht. O dabar kostiumus keičiame į prijuostas ir einame ragauti šventės globėjo Kauno rajono mero šiupinio. Jokios paslapties nėra, tai iš tikro turi būti geri švieži produktai, patikrinti produktai, bet šituo atveju tai yra su žvėriena troškinis. Valerijus yra neblogas kulinaras ir ypatingai sekasi mėsos gaminius jam pagaminti. Mokam gerai dirbti, mokėkime ir gerai švestim. Pabendrauti su socialiniais partneriais, su kolegom, su trašų gamintais, su pirkėjais, grūdų. Bendras reikalas yra, nes vienas ūkininkas nieko nepadaro iki galo. Šventė baigėsi. O ūkininkai dar kartą įrodė, kad moka ne tik dirbti, bet ir linksmintis. Pažiūrėkit, cukinija, a nori, padovanosiu. Imk, valgyk ekologiškai, sanau, matai, kad nori, akis blizga, bet nori. Gerai, 7 Kauno dienom pavaišink visus.